Nebijoju, kad visa LCC tarptautinio universiteto komandos bendruomenė norėtų. Dėčiau labai didelį klaustuką, ar čia šioje serijoje apskritai įmanomas toks scenarius, kad kažkuri komanda jai nepavyko. Tiesa, Gabrielė Šauskė, aš ten šiek tiek skiriamos likusiai kibirkties atakai. Miknaitė prasiveržė po krepšių ir viskas baigėsi. O čia Locinės esmėtimas iš toli. Ar nebus tik Viliaus Stanišausko pusė. Miknaitė. Ir labai gražiai dabar pamato kertančiai būdos aikštelę Usė. Už vakarytę. Maikelson centre susirinkę LCC fanai. Negaliu šokinėti, man kojelę skauda. Tai pelnisi daugelį Usė, ji yra ir naudingiausio komandų žaidėjo. O kaip dabar jau naudingiausia savo komandų žaidėja. Na, bet vėlgi, turbūt... Dies. Dar sikelis susikvarko su varžove. Likus dviems minutėms, mažiau negu dviems minutėms. Eglė Zabotkaitė. 3, 2 sekundės. 1 ir 3 taškai. Savickaitės 2 prieš 2 su Dies. Ir Dies taškai krepšyje.